Šiuo metu laikotarpiu orai ypatingai permainingi. Todėl tikriausiai ir jūs pastebėjote, kad aplink daug žmonių, kuriems kutena ar net sopa gerklę. Sirgti nesinori nei dideliems, nei mažiems. Todėl dabar pristatome natūralų eukalipto preparatą, kuris slopina gerklės skausmą. Štai jau ir pradeda ruduo rodyti nagus. Vos atėjęs, iškart dovanų visokių virusų ir bakterijų. Ką pričiumpa darželyje, ką mokykloje, ką darbe ar tiesiog gatvėj. Nei nepajunti, kad jau sloguoji, čiaudai, o kartais taip staiga užkimsti, kad visai nebeprašneki. Mes visi gyvenam bakterijų ir virusų jūroje ir vieni serga, kiti ne. Taigi esmė yra tai, tie, kurie lekia, skuba, neprižiūri savęs, nebūna gamtoje, nesimauda, nedaro rytinės mankštos, tai vadinasi imuniteto nestiprina. Tai va tie pirmiausia ir susirga. Aišku, vaikai tai yra ta silpnoji grandis, kuri dažniausiai serga, bet iš kitos pusės, jeigu vaikas serga kelis kartus metuose, jisai treniruoja imunitetą. Taip, kad mamom nereikėtų įsigąsti ir tikrai yra puikios natūralios priemonės eukalipto pagrindu, kurį galima drąsiai rekomenduoti pavartoti vaikui. Eukaliptas vadinamas stebuklinguoju augalu. Senovės Egipte jo ekstraktą naudojo mirusiems balzamuoti, o Sokratas ir karalius Ramzis II pasakojama, eukalipto lapus sukdavo į cigarus ir užtraukdavo, kai suskausdavo gerklę ar ištikdavo kosulys. Mūsų laikais gintis nuo peršalimo galima daug paprasčiau. Žmonės yra labai skubantis. Jie lekia, jie neturi kada skalauti gerklės ar užsiimti kitais dalykais. Tai tiem, kurie lekiantis, tai šiuo metu galima pasiūlyti Timotaps. Tai yra pastilės, kurias galima čiulpti. Jos čiulpiamos 6 iki 6 į dieną ir tai nuraminamas gerklės skausmas ir gerklės uždegimas. Vienas iš tokių būdų gali būti tai. Eukalipto ir čiobrelių derinys peršalus nepaprastai veiksmingas. Slopina mikrobus, maloniai ramina peršinčią gerklę. Tymo pastilės ne tik patogios vartoti, bet ir skanios. Yra vien su eukaliptu ir čiobreliais, yra dar ir apelsinų skonio. Be to, tymo yra ne tik pastilių. Taip pat yra puikus tymo sprei. Jis galima papurkšti giliau į gerklę. Vaikam iki 3 metų yra vienas papurškimas 3 kartus dienoje. Nuo 3 iki 7 metų vaikam yra 2 papurškimai 3 kartus dienoje. Ir suaugusiems, tai yra nuo 12 metų vaikam ir suaugusiems yra 3 papurškimai 3 kartus dienoje. Dėl natūralių medžiagų tymo tinkamas ir nėščiosioms. Nėštumas yra būklė, kada tikrai moteris turi saugotis, nes jinai nešioja naują gyvybę ir didžioji dalis preparatų tikrai yra nerekomenduojama. Tuo tarpu eukaliptas tikrai gali pavartoti ir nėščiosios, nes ir jų neapleidžia kartais peršalimo ligos, tas pats gerklės skausmas. Taigi nėščiosios gali drąsiai preparatą vartoti. Tymo purškalas tinka ir sergantiems diabetu, jame nėra cukraus. Ir tymo pastilių ir purškalo galima nusipirkti be recepto. Taigi, kam gydytis brangiai ir įmantriai, jei gali padėti natūralumas. Tai yra natūralus preparatas, todėl kad žmonės dabar tikrai ieško tai, kas natūralu. Eukaliptą irgi puikiai žino, taigi ir nėščiosioms galima ir vaikam vartoti. Tai ko gero tai ir būtų pirmumo pasirinkimas tam, kad gautume gydomą efektą esant gerklės skausmam.